Neveronių bendruomenės centras kaip organizacija veikia už jau daugiau negu 18 metų. Dirbame Neveronių žmonių labui. Stengiamės, kad gyvenimas mūsų miestelėje būtų kuo malonesnis visiem, ir jaunam, ir senam, ir šeimom, ir vienišiem žmonėm. Taip kad daug veiklų darome. Per metus padarome apie 10-20 įvairiausių renginukų arba veiklų. 2 metus iš eilės turėjome labai didelį projektą su jaunimu, tai per metus jau siekdavome ir 30-40 įvairiausių užsiėmimų ir veiklų. Su Kauno rajono vietos veiklos grupe gyvendinome projektą Mes ateinam garsiai, kuriame dalyvavo jaunimas iš Neveronių ir ne tik. Ir turėjome partnerių ir iš Pagynės, ir iš Karmėlavos. Pastebėjome, kad Neveronyse labai trūksta veiklos jauniem žmonėm. Todėl kolektyvas nusprendėme įgyvendinti kažkokį projektą, kuris būtų susijęs ir kuris būtų skirtas labiau jauniem žmonėm. Tačiau reikėjo apsibrėžti, ką tiems jaunuoliams galime pasiūlyti ir kas jiems įdomu išsiaiškinti. Todėl savo projektą šiek tiek išskyrėme į 2 tokias kryptis. Viena daugiau profesionali muzika, profesionalūs atlikėjai. O kita kryptis tokie mėgėjai, didžėjai arba jauni elektroninės šokių muzikos kūrėjai. Tai abiems grupėms siekiame sukurti tam tikras veiklas ir padaryti tam tikrus mokymus. Ir finaliniai mūsų renginiai, tai Veronių naktis, kada jauni atlikėjai ir jaunos grupės lipo į sceną, profesionalią sceną su daug garso ir daug šviesų. Neveltui festivalis ir vadinosi muzikos ir šviesų festivalis, Neveronių naktis.